apie lyderystę, tiek apie tai kalbėta, ne, apie tiek apie tai, čia kaip be komforto zoną, ne, šneka kaip papūgos, nu, papūga, kaip sako, su tiksliniu marketingu, ne, daugiausiai pasiekė papūga, nes jinai kartuoja visą laiką tą patį, tai su komforto zona, ne, kaip aš prieš 5 minutes sakiau, kad jos nėra, neegzistuoja, tai yra tiesiog feikas, ir dabar jau po truputį pradėsiu suvokti, gerai, lyderystė, kiek apie ją kalbėta. Gerai. Atsakysiu labai paprastai. Teks, aišku, pasakyti keletą tokių dalykų, kuriuos gal ir girdėjote, bet bus ir naujo. Pirmas, nebūtinai svarbiausias. Žmogus, kuris turi tikslą. Ir jeigu jam sako, kur eiti, nes jis lyderis. Toliau, lyderis veikia. Jeigu jis neveikia, tai yra nedaro, jisai svajoklis. Ne lyderis. Toliau, lyderis apjungia žmones. Akivaizdu. Ir čia šitas jūs girdėjote. O dar aš pasakysiu kažką tokio naujo, ko negirdėjote. Dauguma mūsų manomų, kad lyderiai, jie ne lyderiai. Nes yra lyderystė netikra. Atsakysiu, kas tai yra. Lyderystė netikra tada, kada paskui tą lyderį neį žmonės, jeigu nebus atlyginimo, nebus baimės, nebus autoriteto. Ar mūsų valdžia lyderiai, jeigu jie ten nebūtų, ar mes juos žiūrėtume ir klausytume? Ne, tai yra jėgos autoritetas. Ar jūsų vadovas, jeigu jūs dirbate darbe ir gaunate atlyginimą, ateitumėte į darbą, dirbtumėte arba klausytumės jo, jeigu jisai nemokėtų jums atlyginimo. Jeigu ne, o tikėtina, kad ne, jisai ne lyderis. Taip pat kaip ir mokykloje, ar universitete, ar šiaip kur sako žmonės gerbk vyresnį, arba turi skaitytis, ką tu sau leidi, tai yra jėgos autoritetai. Tai yra socialiniai valdžios autoritetai. Ir yra finansiniai. O kas yra tada tikras tas lyderis? Nu, lyderis man tai tolygu kaip autoritetas. Ne, tu tiki jo, tu nori būti. Tas, paskui kurį jūs eisit be pinigų. Tas, paskui kurį jūs eisite nemokamai. Tas, kuris klausote, nors jūsų neverčia klausyti. Ta, kieno žinias jūs taikote. To, kieno jūs pagalbos, kompanijos norite. Ir vat, jeigu išanalizuosite savo aplinką, jūs pamatysite, kad tai, ką jūs laikote lyderiais ir autoritetais, visiškai ne tie. O tikrieji, kurių jūs neįvertinat ir neįvertinat ir nelaikot tokiais. Ir kas nors pasiginčykit, kad aš neteisus. Tiek trumpai apie lyderystę, tiek kalbama tai.